Būkite pasveikinti šį antradienio vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Lietuvos vidurio, iš Kėdainių miesto vidurės, ką turėtų veikti aikštė pozicijų atžvilgiu. Čia Samoška, čia Abramo Canka. Ima kamuolį ir šis atletiškas Italijos Albanijos pilietybės turintis krepšininkas. 4 taškų skirtumų priekyje Šakių Vytis. Tačiau Fidžiui toks Nevėžio Optibet. Penketas aikštėje ir Vaidas Kariniauskas dar kartą matyti, kalbant apie Nevėžio žaidimą pastaraisiais metais Lietuvos krepšinio lygoje. Domantas Vilys. Vidurio puolėjas, kuris tikrai gali pataikyti, ir vidurio puolėjas, kuris gali ir praverti. Jis žaidžia Paulius Samoška. Domantas Vilys po triplingo Jarčius. Ir čia gražiai suvaikšto kamuolys, išvestas metimui. Šarūnas Kazakauskas ima dar vieną kamuolį puolime. Kariniauskas smeigia tritaškį ir pelno savo. Kiek taikliau metą Nevėžis, ar bent jau metė iki šio metimo. O čia Darijušas Lavrinovičius. Jūs šį kartą netaikliai ir vėl Julius Kazakauskas. Po antrojo ketvirčio nuleido rankas. Vaidas Kariniauskas prigadantis iš Šakių. Čia pataiko Kšištofas Lavrinovičius iš toli. Skritai šiose rungtynėse Šakiai yra pataikę 6 dvitaškius. Iš 26 čia Belevičiaus. Gabrielius Čelka, Ignas Lukošius, ką išdarinėja? Į rungtynių pabaigą Domantui Viliui nepavyksta įdėti kamuolį iš viršaus. Vasiliauskui vieninteliam nesiklyjavo žaidimas šiose rungtynėse. Čia ir Čelka įrašo savo pavardę į taškus pelniusių krepšininkų sąrašą ir tai yra paskutinis šių rungtynių akcentas. 85-56.